Я поясник. Aš žinau, kas man kiekvienas suprantu, ko nori sielą, štai dabar turiu, ką reikia, kai pagaunu, reikia magreikia. O, painu. Nemilu. Arba video, arba nėra. Pagavau, reikia pakeikti. Vali, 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 greitai, greitai, nitro. Nitro! Net atsipisi iš vis. Atsipisi. O, blėt, čia bus mėso. O, čia bus džemo, blėt. Išaudykit sukos jūs, blėt. Šaudo, šaudo, dabar tai, blėt, tyli, na. O, dabar žiūrim, blėt, kaip bus. O, dabar. Šo. Nėra iš ko. Manima, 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 manima. Jis na, jis buvo. Triple. No, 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 no. Bet debiliukai negali nieko naujo sugalvoti, tam ir jis gers su tuo dabu šūvį. Nu, šauna vieną šūvį ir iš karto po to kitą. Ir tada ten atrelaudina visai greitai. Opa, paėmiau, blėt, šitoj krūsti. Tarp visų žaidimų. Nu gerai, nupisk, nupisk, nuot, nupisk, tupydara. Tai monitikinis, nu ką žinau, šitas pairis kažkos blesni žinia. Gerai. Nupiskit jūs tą mamutą, nu kiek galima, blėt. Tai kas yra, kur va, jis invincible, ar kas yra? Suka, blėt, dantų net neturėsi. Blėt, per milimetrą nuo konteinerio. Blėt! Jam, tu taip vaikiai. Ką? Kiek laiko liko? Greitis kaip, sakai greitiau. Konteineris krenta, blėt, pas kaliambana. Važiuoja jisai, važiuoja tikrai greitai, važiuoja. Tu pridaras, blėt, tu jokauja? O, o, double, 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 double. Double, double, double. Tai turi gautis, nu tai čia, blėt, jie nežino, ką patys daro tikrai. Aišku, nežino, blėt, tai jie. Nežino, tai būtų geras žaidimas. Čia žiūrėkite. Vieniem veikia, kitiem ne, blėt. A, žinu. Blėt, man pokai, aš paimu goldą. Yes, paimiau. Bet nepasigydžiu. Čia reikia. Kart. Dar. Nulis. Nulis visiems šitų ir, karo, čia jau goldas krenta. What the fuck? Inzane? Yes, yes, inzane. Sipisk. Ty blėt! Ty blėt! Ty net pajudėt neįmanoma. Durnas, kurva. A tu durn... Gali rast bygį tvarkų žaisti. Aš kodos kanūdimas vertės antras, kai kum jamas ar ne. Kiek pasuoju gyvybę ant to viso? Žinau. Tai aš einu gražą man krauną žiūrėti, nes tikrai greit gyvybių. Vištų po 600 šiandien 5.
ключами долго стоял. А ты что с хуа? Ну с оперкой. Йо. О, блядь, смотри, посмотри, ты как я. Я еще дрессира, блядь. Вообще швед. Я вообще вот. Выбери голдбокс, еще видер будет скрент открыть. Контейнеры сбудут, чтобы блядь, контейнеры спримчу. Опа, контейнеры срочно спримчу. Кончайном, блядь, сканчивай она. Кончайном. Ты крипсу прас, ты, блядь. Кощи, крип, че асу прас, блядь? Крип, че, почти вихстана. Касту, ира, нахуй. Блядь, не, че порощал. Ты контейнер. Naujas, nulis, net šita, nulis, skilu pas visus ir... Davai atidrai, atidrai. Gausi rikošėto arba tinsu raudono šūdį. Arba ekstu, rikošėto raudono šūdį. Ja, jūs šito ekstu net nenori. Jeigu ekstu... Gal nerūdavo. Jeigu ekstu duotų, tai aš... Blet, išsipylė! Davai, kurio žalės šito šūdės, raudono. Блядь, наркоманус, дырнус, ну. Турю что по ауру и нори олин, ну олин одет. Запись. Букси вагана, бля. Кто на лодина? Блядь, реально сет тебя, и че со своего-то клавиатура, нахуй. Посмотри, голдат, ирги, я, посмотри, ирги, голдат. Соответственно, маня, скоро касту не грей, блядь. Поставь фейк, шаун, поставь фейк. Не пойм. Бах! Вас под голову пойдет. Отцепись. Герой, я все прошу, все прошу. Не кичи. Ага, фейк, кичи. Бля, ты каеваш, ты еврейки. Jeigu tu galvoji kitaip, tu neteisės. Uuuu, šaftis juodai balta, čia juodas ir tada vidurį baltą krūvą. What the fuck? Tai aš nesuprantu, per kuriuos antakus galima užsilipti ar negalima, nes kartais tai galima tiesiog. Atidrau konteinerį, atidrau special. Open. No, konteineris, opa, konteineris. Trys štukas kristalų. O, double goldas, opa. Jumper flyer. Нахуй. Выбит. Контейнерис антрас, блядь. Айшку, блядь. Кента ду голду тайми фирма, а потом контейнер. Он арен был. Заебись, блядь, страйкерис галетом ушсипест. Лазериня курва. Лазериня курва. Заебись, пусть интерес, мне честно, не сразу начал.